Labadiena, brangus futbolo gerbėjai ir ačiū, kad esate kartu su OptiBet A-lyga. Jūsų ekranuose Šiaulių miesto stadionas ir čia netrukus tęsis 14-asis OptiBet A-lygos turas. Nusileido jie Vilniaus Riteriams. Čia štai tokia proga, klysta Gargždų banga. Justas Petravičius buvo išbėgęs vienas į priekį prieš Kornelijų Smilingį. Ir negalima sakyti, jog čia vartininkas gerai sužaidė, pametė kamuolį, tiesiog Justas Petravičius. Bet ataka tęsė Šiauliai ir čia štai toks smūgis. Danielis Romanovskis. Romanovskis įveikė Žebrausko. Čia galimybė smūgiui ir štai taip dar kartą UEFA Tautų lygoje. Čia štai toks perdavimas, dar viena galimybė, Romanovskis. Ir ten žaidimas standartinės situacijos metu. Tai toks smūgis ir virš vartų praskrėjo kamuolys. Tapo jis pagrindiniu Gargždų bangos vartininku. Čia geras perdavimas, nėra nuošalės. Romanovskis šį kartą... Nuoti bangai, tai būtent dabar. Štai toks smūgis ir 1-0. Oho. Čia yra įspūdinga 24 rungtynių minutė. Renanas Paulinijų paleidžia tolimą smūgį ir pelno įvartį. Nieko iki šiol nebuvo pavykę sukurti bangai šiuose rungtynėse, bet štai taip. Panašių perdavimų atsako ir banga, Zubauskas. Štai toks smūgis ir čia. Renanas Paulinijus, prašau, ir pelnė. Ta įvartį pirmajame kilinyje, čia proga šiauliečiams, Justas Petravičius stabdosi kamuolį. Smūgis ir šalia vartų praskrėja kamuolys, užturmuot varžovų vartus Šiaulių futbolo akademiją. Bet jau to galima tikėtis. Čia Jankausko smūgis. Dar vienas. Jošikava. Pats gali atlikti smūgį, to ir daro Japonas. Nuo vejos dabar nykštės viduryje, tą ką tęsia šiauliečiai. Perdavimas čia, Smilingis žaidžia neužtikrintai ir nu kaip neišnaudoja tokios progos. Banga. Čia tolimas Rimvido Sadausko smūgis. 13 smūgių priejo į vartų plotą. Čia dar vienas bandymas. Ir krenta galiausiai kamuolys į vartus, 85 minutė. Šiaulių futbolo akademija lygina rezultatą, 1-1. Ir triumfuoja čia Šiauliuose susirinkę gerbėjai Rokas Leketas. Komandos kapitonas šio įvarčio autorius. Kubilinskas į baudos aikštelę, Pikčiūnas galva, Pilypas. Ir vėl tušti vartai, bet šį kartą Zabita kairiame krašte. Toks jo perdavimas čia, štai taip rizikingai žaidžia banga. Vyksta ir panašu, kad tai yra viskas. Šogo Jošikava smūgiuoja kamuolį tolyn ir Kęstutis Bartuškevičius skelbia šių rungtynių pabaigą. 1-1. Lygiosios Šiaulių miesto stadione, taškas Šiaulių futbolo akademijai, taškas Gargždų bangai.